Labai gaila, bet ne viena ta situacija buvo nutikusi, bet šią turbūt ypatingai prisimenu gerai dėl tokio keisto ir ne visai gardaus poskonio po vakarienės. Žodžiu, vyksta vakarienė. Dalyvauja keletas porų, gal kokios ir 6 ar gal net 7. Vieni yra kolegos, kiti yra draugai, tame tarpe mano bičiulis, gėjus, jo kolegos ir mūsų bendri draugai. Ir kaip ir kiekvienos tokios pusiau kūrybinės, pusiau darbinės vakarienės metu, neseniai susipažinę žmonės bando vieni kitiems labai patikti ir aišku pasakoja visokias istorijas, kai kurios būtos, kai kurios nebūtos, juokauja, tie juokai, vieni iš tiesų labai šmaikštus, kiti netokie. Ir aišku, kad dalis, kaip ir dažniausiai Lietuvoje, atsiranda dalis tokių žmonių, kurie mėgsta, tokius ganėtinai seksistinius juokus, kurie man iš esmės jau seniai tapę yra ne prie širdies ir aš dažnai tokius juokus noriu nutraukti ir kalbėti apie ženkliai kažką įdomesnio nei apie tai. Ir kažkaip pasirenku tokį būdą nutraukti, kad kadangi užeina kalba apie mano draugą, bičiulį, kuris yra gėjus, ir užeina to kvailo juoko kontekste kalba apie nevatai jo santyki į moteris ir kažkokią tai istoriją lydinti, aš sakau, tai ačiū Dievui, nes jam kaip ir nesvarbu tos moteris, nes jam nerūpi tos merginos. Ir tyla. Tyla tai tyla, aš suprantu iškart, nes suprantu, kad sėdi kolegos išpūtę akis ir žiūrintys į mane. Ir suprantu, kad, viena pora suprato iš karto, o kita pora, tokia ganėtinai naivi mergina, kuri kalba apie tai, kad, pradeda kalbėti apie tai, kad iš viso jis neturėtų savęs šitaip nurašyti, anot jos iš rinkos, nes jis yra jaunas ir gražus. Ir jeigu suprask kada nors, kokia nors moteris jį skaudino, tai čia dar gyvenimo, kaip sakyti, ne kelelio pabaiga. Ir man jau yra, aš mėlyna prie to stalo, aš dabar tai galiu šypsotis, bet tuo metu tai buvo tikrai nejauku. Ir aš aišku mėlyna prie to stalo, jinai jau ta mergina, kuri bando jį čia nuraminti ir gražinti į moterų meilių kelią, irgi pradeda po truputį suprasti, kas atsitiko ir pradeda retinti tą savo pasiūlymą ir stoja prie viso stalo nejauki, kvaila tokia, pasakyčiau, šalta ir daug ką mūsų visuomeniai parodanti tyla. Vakarienė paskui kažkaip ten bandė eiti, sulaukėme deserto, arbatos, kas vyno, kas kažkokio gal ir stipresnio gėrimo ir mes visi išsiskyrėme. Bet taip ir negrįžome, atrodo, į tą tokį lengvą besiliejantį bendravimo, lengvas besiliejančias bendravimo akimirkas. Ir aišku, kad po tokių situacijų, visų pirma, man tai buvo itin nesmagu, dėl to, kad taip mano tas draugas nieko ir man nepasakė, nes jis yra labai subtilus žmogus, bet aš supratau, ką aš padariau ir man buvo ir labai nesmagu, nes aš supratau, kad jo kolegos ir jisai tikrai nekalba apie savo išvis turbūt orientaciją, aš kaip suprantu dabar jau, net šeimoje. Ir kadangi mūsų ratas toks buvo ganėtinai uždaras kelių porų, tai aš turbūt, kad buvau truputėlį pripratus, kad jis ginkdie nerodydavo savo jausmų savo antrąjį pusiai, bet jis bent jau ateidavo ir į mano tarkim, kalėdų vakarėlį, ir mano gimtadienį, ir kažkaip nebūdavo tokio jau baisaus slėpimo savo gyvenimo ir nekalbėjimo apie tai. Bet tuo metu supratau, kad jis nekalba ir šeimoje, ir kad jis nekalba apie savo asmeninį gyvenimą ir juo labiau darbe. Labai negeras jausmas dėl to, kad vienas dalykas, tai aišku, tu jautiesi išdavęs draugą, kokia ši situacija ir beatrodytų, tokia ir dviprasmiška, ir paradoksali, nes aš iš esmės tai nesijaučiu jo išdavus. Bet jaučiuosi kvailai neva tai leptelėjus. Bet tada atrodo, kad tiesa
gali mūsų visuomeniai prie vakarienės stalo tapti kvailu leptelėjimu. Tu pradedi nebesuprast, kaip tau pasisveikint, ar tu gali paklausti vienų ar kitų dalykų, nes gyvenantiems žmonėms arba draugaujant, arba leidžiant laiką ne tik tai su artimu ratu ir kitu, jie egzistuoja ir kelionės, egzistuoja kažkokie bendri prisiminimai, kuriais tu negali dalintis, arba dar blogiau, ne tai, kad negali, bet tu nežinai, kur tu gali ir kur tu negali. Nes vienur tu gali, tai paskui tu ką pradedi daryti. Tada tu, jeigu yra ten ne tik tai, tarkim, mūsų artimas draugų ratas, o ir kažkokie ten iš šiek tiek tolėliau atėję žmonės, tai tu pradedi gaudyti akis tų draugų ir maždaug galiu čia pasakoti ar ne. Iš šono tai turėtų atrodyti labai juokingai.